Labadiena žiūrovai, sveiki atvykę į Slender Hospice trečią epizodą. Pažaidus pjūklo visai nebesinori man šito bežaisti, net nežinau kodėl žaidžiu. Taip, su šiek tai nesinori, ką žinau, nors pjūklas visai nebaisus. Tačiau jis mane paveikė protiškai ir dvasiškai, jeigu taip manoma. Kažkodėl nesinori net žaisti šiuo su kompiuteriu. Nebėjom kokį ramesnį žaidimą. Bet mūsų darbas yra tai daryti, žaisti Slenderį, mes tai darom, mes geriausi. Ne geriausi, bet tačiau mes bent jau darom tai ir mums to pakanka. Gerai, žinau, kad tikrai nelaimėsiu, nes šitas žaidimas yra sušiktai sunkus. Pirmas Slender buvo labai sunkus. Sanatorium buvo daug lengvesnis, tikrai daug lengvesnis. Bet Hospice, čia jau nežinau. Jis galim sakyti tokio paties sunkumo kaip ir... kaip ir tas... pirmasis Slender. Gerai kažkai tualetą. Ne, čia ne tualetai. Nežinau, galbūt šiandien išėjęs kažkas. Prietas tik gavo šūdas. Nieko gero nesurinkau. Nes taip kažkaip net nebeįdomus man tas Slenderis. Bent jau šita dalis tai visiškai neįdomi. Čia reikia ją žaisti, reikia ją laimėti. Ar bent jau žaisti tiek, kad jau būt pakankamai epizodų. Todėl žaidžiam toliau. Visi dabar daugiau neturiu ko žaisti. Turiu ir kitokių žaidimų, ne vien tik Slender. Ne vien tik tos savo žaidimus. Pavyzdžiui, žaidžiu Borderlands 2. Tikrai geras žaidimas, kai žino pirmą Borderlands, suskitas ir antrą. Antrą tai jis dar net geresnė. Tačiau Slenderį tai nesvarbu. Jisgi gyveno kažkai aplėstoje ligoninėje. Štai, į mane žiūri pideras užkinas. Ei, ten gali būti apie. Žaidžiam ar ne. Žaidžiam dar kartą, gerai. Kaip peršikau antrą sykį. Va dabar jau nebesinori žaisti nei Slenderio. Galėtų. Gerai sukurtas pagal Slenderį.
Slenderio žaidimai yra daug, pavyzdžiui, yra elementariai ten mokykloje. Nesu žaidęs, net nesu matęs apie jį nieko. Tačiau pagal pavadinimą sprendžiu, kad ten yra elementariai. Ta mokykla noriu pasakyti. Po to dar yra... dar yra... Va, be mencion yra. Ten yra tokiam name aplėstam, ten kaip rūmai ar kažkas panašaus. Paskui dar yra Slender. Slender mod yra. Tas tai su šiktai baisus. Čia gal išėjimas? Kas dar yra? Dar yra Slender klaustrofobija. Jo irgi nesu matęs, nes jis išleistas prieš kelias dienas. A, nežinau. Ai, dar yra toks žaidimas, kuriamas Faceless. Ten... irgi. Slender, tačiau... ten jis žaidžia tai keturi. Ir... jis dar nėra sukūrus, dėl jo nepatariu žaist. Nes kaip aš patarsiu. Tačiau yra toks Survivor'as. Ten... kol kas dar nieko gero, tačiau ir galite keturių žaisti. Jei kam reikia, galėsiu duoti linką. Jeigu norės, galėsiu ir su jumis pažaisti. Jeigu neturit su kuo. Tikrai įdomiau žaisti kartu. Gerai, tada čia žaidžiamės. Ir negalvojam apie kitus slenderius. Čia visuomet būna lapelis. Bet tai kai nebesinori žaisti, tai nežinau. Tikrai nežinau. Nebesinori man žaisti ir man yra pochui. Nu šitai taip aš nesakau, bet... pasakiau. Pasakiau aiškiai. Gerai. Daugiau nekartuosiu. Kodėl taip ramu? Pats nežinau, čia per daug ramu kažkaip. Būtų gerai, kad laimėčiau šiandien. Galėčiau atsipalaiduoti nuo slenderio šito. Čia tai slenderis, esu matęs, turi dar kažkokias kaip rankas, kaip čiuptuvus. Taip, čiuptuvus turiu už nugaros, tačiau čia jis neturi. Jo mačytės sakė, kad jis taip baisiai atrodo su jais. Negalės eiti į mokyklą, tai nukirpo jam. Ai, dar vienas buvo dalykas su Slenderiu. Kai jį pagimdė jo tėvas, jam liepė pačiam nusikirpti rakštelę, tai aišku, jis buvo kūdikis, pats nesugebėjo ir dabar jis tebėra dar su rakštelė. Būtų baisus dalykas matyti. Tačiau kai mes matysime jį su kelnėmis, rakštelė apsiviniojas aplink savo koją. Turime keturis. Kur galėtų tas lapelis?
end it. Good night. I will put my dick up and do it now. Nepasisekė, man tikrai labai blogai. Gerai, šiandien buvo žaisti slenderį baisu. Po tiek arti laimėjimo. Bet manau, čia irgi reikia surasti išėjimą. Tačiau nežinau, tylėk! Tylėk! Užknis. Gerai, manau, šiandien tiek užteks. Iki pasimatymo tame epizode.